šitą melodiją, atkreipkite dėmesį, kad irgi mažiausias skaičius yra 2, vadinasi, grojom antroji pozicijai. Ir ką daryti, kada prasideda šį melodiją? Dvietukas ant trečios stygos, paskui dvietukas ant pirmos. Mums nereikėtų šokinėti. Šiuo atveju mes panaudosim barę. Grojom dvietuką ir ant pirmos stygos nešokom su pirmu pirštu, o pirštą pavaldom ir gaunam dvietukam pirmos. Taip išlaikydami poziciją. Jeigu jums tai bus labai sunku, paguldyti pirštą, nors tai daryti būtų labai sveika, aišku, galite imti į pagalbą antrą pirštą, bet vėlgi sugrįžtate į antrą poziciją. Ir penketuką jums bus labai aišku, su kuriuo pirštu grojom, su ketvirtu mažiausiu pirštu. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.